Sveiki, šiandieną interneto seminaro kiekvienas gali būti didelis tema - verslo plėtra į užsienio rinką. Kaip mažam verslui iš nedidelės šalies užkariauti pasaulį. Šiandienas svečiuose - Vilius Malinauskas, Smells Like Spells komandos narys. Mantas Zemžitskas, Verslį Lietuva. Rytis Ambrazevičius, prezidentas Baltic Institute of Corporate Governance. Šiandieną kalbame apie verslo plėtrą į tarptautinę rinką, tai norėčiau pirmiausia, man tai pradėti nuo jūsų. Iš viso, kuomet pradeda galvoti jau žmogus apie verslo kūrimą, ar ne, įmonės teigimą, ar reikia galvoti tik apie savo šalį, Lietuvą, ar jau iš karto reikia pradėti galvoti platesniais mastais ir galvoti apie tarptautinę rinką? Aišku, žinoma, reikia pradėti nuo vietinės rinkos galvoti, nes pirmiausia, tu turi išbandyti vietinį vartotoją kaip sekasi parduoti jam produktą, kokie jo poreikiai, o tada tolimesniai perspektyvoje, jeigu viskas sekasi gerai, iš tiesų jau pradėti galvoti ir apie tarptautinės rinkas, nes natūralu, kad diversifikavimas rinkų yra labai naudingas pačiai įmoniai. Uh -huh. uh -huh. O vėliau jūs, kai pradėjote, pasakykit gal savo pavyzdį iš karto, kokia buvo jūsų pradžia? Na, mūsų pradžia galbūt irgi buvo. Lignoras e, ir mąstymas apie tai, kad, na, nu, dabar čia mes mažai, mes pasibandysime, čia kažkaip taip, kažkaip taip. Kolega Marijos nu, buvo griežtai už protestant šitam reikalui ir sako, ne, mes prekių ženklą apskritai iš pat karto arba pačio pradžio turėtumėm sugalvoti tokį, arba šūkį galbūt tokį, pavadinimą tokį, kad ją, jeigu reikėtų, mes jį iš karto galim naudoti ir, pažiūrėjau, anglė kalbėjimo rinkoje, ar ne? Tai, e, ir mes sulaukėm at e, priekaištų e, pačioj pradžioj iš lietuvių, e, iš e, kažkur periferijos rašydavo žmonės, tai kodėl jūs čia vadinatės ne pavyzdžiui kvepia burtais arba burtų magija arba kvapų magija, o smells like spells. Mes turime tokią gražią kalbą, mes turime tokį pavaldą. Kodėl vis dėlto taip? E, e, vienintelis paaiškinimas - todėl, kad mes... Negalvojom, kad mes čia turim būtinai užsilikti. Šiaip vienas praktinis patarimas tiems, kurie yra jau sukūrę verslą ir turi įmonę su gražiu lietuviškų pavadinimu ir sugalvojo, aiškiai, kilo mintis mm -hmm. išeiti į užsienio rinkas, tai produkto pavadinimas gali nebūtinai sutapti su įmonės pavadinimu. Žinoma, nes vėlgi, UOB, vis dėlto pas mus irgi buvo magijos kvapas, nes mes negalim pasivadinti ne, iš... Lietuvoje kažkodėl. Ir todėl labai paprasta kartais kiti gazdinasi, kad mūsų įmonė tokia ir, ir jie bando surišti su produkto pavadinimu. Bet produkto pavadinimą galima sugalvoti kokį nori. Galima sugalvoti net atskiroms rinkoms, tarkim, rytų rinkoms vienas pavadinimas, vakarų rinkoms kitas gali būti net pavadinimas. Bet kodėl verta galvoti dar net neužėmusi turbūt pačių stipriausių pozicijų Lietuvoje eiti į, į, į tarptautinę rinką? Tai pirmiausiai, tai kaip jau kolega pasakė, kad diversifikacija. Tai yra, jeigu šiandien mes Lietuvoje, šiandien dienai Lietuvoje neblogai vystosi ekonomika, liktai viskas auga ir, ir automobilių pardavimai kaip vienas iš indikatorių vieni didžiausių, tai neaišku, kas bus po metų kitų. Neseniai ir Rusijoje buvo viskas klestėjo, kai energetikos kainos buvo didžiulės, dabar ten viskas sugriuvo tai lygiai taip pat diversifikuoti savo verslą yra labai patogu. Aišku, galima pradžioje rentuotis į kaiminės šalis, o galima žengti ir toliau. Tai vienas iš tų e, būdų. Kitas dalykas, kad apskritai plėsti verslą, e, nei viena įmonė konkrečiai paimtoji vienos šalies rinkoje neužims greičiausiai didžiausios rinkos dalies. Būna kartais, bet, bet retai. Tai yra dažniausiai vienas žaidėjas, o kiti smulkesni. Bet jeigu aš būsiu smulkesnis žaidėjas eilėje rinkų, aš vis tiek turėsiu sumoj savo didelį verslą, kuris sukurs man kaip savininkui didžiulę vertę, daug didesnę. Pradėkime galbūt nuo to, dar nuo ko pradėti. Iš esmės gerai, mūsų žiūri verslininkai, kurie galbūt jau Lietuvoje ir turi patirties, ir įmonė yra sukurta, ir funkcijos, sakykime, atsakomybės yra, jau struktūra aiški, ir galvoja, taip galvoja, kad reikėtų eiti pasidaryti, gal nuvažiuoti kokią parodą, bet iš esmės kokie yra pirmieji žingsniai, ką reikėtų verslininkui padaryti. Ar mano paslaugos, ar produktai gali būti įdomus ir naudingi kažkam. Nešaudyti, kaip sakyt, su patranka iš virblių būrį, o tikrai labai gerai suprasti pirmą savo privalumus, o toliau, reiškia, galvoti, kam tai galėtų būti naudinga. Mes galbūt vėlgi visiškai tie ne vadovėliniai ne, žmonės, bet mes vėlgi ne neskatinom savo produktų kažkaip bėgti už kariauti ar dar kažką, mes kaip tik priešingai pabandėm pasižiūrėti, o ko reikia, ar ne? Ir vat, ką jūs ir minėt, o ko galėtų reikėti, bet tas numatymas, o ko galėtų reikėti, netgi galbūt turėtų eiti šiek tiek į priekį, ne tai, ko šiandien, vat, čia ir dabar man reikia, bet o ko klientui reikės po pusmečio, po metų, galbūt tam po penkių metų ir tą tendenciją numatyti. Tai čia papildysiu. būtų tobulą galbūt, aš nežinau, man tai patrodo. Aš gal papildysiu tokį standartinį variantą ir pasiūlysiu, ką lietuosios VV verslas galėtų daryti. Tai iš pradžių, kai jis išsibando vietinėje rinkoje ir, ir pradeda galvoti apie užsienio rinkas, tai tada labai naudinga pasižiūrėti į, į artimesnės rinkas, kaimininės rinkas, tą pačią Latviją, Estiją, galbūt Skandinavijos šalis. Ar ten tas produktas būtų naudingas? Tiesiog. Į Google nueiti, pasižiūrėti, rinka auga tam tikro sektoriaus, neauga, yra poreikis, nėra. Antras žingsnis - važiuoti į parodą, bet ne kaip e, dalyvis jo sustendu, o važiuoti kaip lankytojas. Ir visok prasėjai per tos sektoriaus įmonių atstovus, pasikalbėti, pristatyti, ką tu gamini, ką tu darai, išgirsti nuomonę, ar tai rinkai būtų tas įdomu, ar ne. Tai bus geriausias rinkos tyrimas, aš jums garantuoju. Ir tik tuo metu, jeigu jūs pajusite, kad, na, priemata jūsų produkta visi domisi, klausinėja, tai pačioj parodoja, tada jau galit galvoti apie važiavimą su savo stendu, nes važiavimą su savo stendu reikalauja atitinkamų investicijų. Kokios dažniausiai iš jūsų patirties yra kliūtis einant jau? Na, pasidarė rinkos tyrimą įmonė, pasižiūrėjo, liktais galbūt plėtra jau štai vat, Latvija netoli, galim pasibandyti, ryga ar ne. Ir atstumas patogus ir liktais tie kultūriniai gal skirtumai nėra tokie dideli, bet su kokiam kliūtim susiduria dažniausiai verslas rytį gal jūs? Just... Aš sakyčiau, kad nors kultūriniai skirtumai, sakykime, kaimininių šalių liktai atrodytų nelabai dideli, bet dėja jie yra nemažai. Ir net kartais tarp konkrečių dviejų įmonių gali būti didžiuliai nesusikalbėjimai, ne, ne netikėti. Yra daug tokių atrodytų smulkių reiškia, dalykų, kaip, kaip tiesiog asmenybiniai dalykai pas mus kažkaip nelabai moko šių dalykų verslo mokyklose arba universitetuose, tai tiesiog pažinti žmonės, su kuriais tau reikės dirbti, bet šitoj vietoje yra dar svarbiau duoti jiems save pažinti. Nes jeigu aš, pavyzdžiui, būdamas ten vokietis, anglas ar kažkas noriu su lietuviais ar čia la, la, latviais, reiškia, ar, ar, ar estais bendradarbiauti, tai aš tikrai labai atidžiai žiūrėsiu, su kuria aš įmonę norėčiau dirbti, ypač jeigu yra kažkokie ne vienkartiniai sandariai, o kažkokie ilgalaikiai santykiai planuojami. Ir tas pirmiausias būdas pamatyti, kas yra įmonė, tai yra atsidaryti, įvesti įmonės pavadinimą, nu, užrašyti.lt ir pasižiūrėti. Ir jeigu ten aš nieko nepamačiau, tai pirmas įspūdis būna kartais ir paskutinis įspūdis apie tai. Tai čia turbūt visiems ir mūsų klausytojams yra... Užduotis ir klausimas, ar pakankamai pasiruošę ir susitvarkė tos turbūt hygieninius dalykus ar ne? Tai atrodytų hygieną, bet ne visiems taip atrodo, dėja, dar vis. Kiek jums tenka susidurti, pavyzdžiui, kad įmonės neturi galbūt tokių paprastų dalykų, kaip, kad tinklapio anglų kalba ar ne, ar, ar susi... neturi savo misijos, vizijos, galbūt neturi, neturi... nėra socialiai atsakinga, kiek tai yra svarbu ir kiek lietuvoj ta praktika yra. Tai yra dažnai pasitaikantis pavyzdys, nes įmonės dažnai turi lietuviškus tinklapius, jos ir susitvarkia liktais turi, bet jeigu galvojame apie eksportą ir panašiai, tai tie tinklapiai yra labai paviršutiniškai padaryti dažnai, o tai yra įmonės veidas. Jeigu tu nori tinkamai atrodyti toje rinkoje, tu turi įdėti ir tam tikras pastangas, kad ar tinklapis, ar, ar tavo reprezentacinė kita medžiaga, brošiūros, vizitinės kortelės atrodytų reprezentatyviai. Kitas dalykas, jeigu tu galvoji apie užsienio rinkas, tai yra prisistatymas. Tu turi per minutę dvi tinkamai mokėti pristatyti savo produktą. Tai aš netgi galėčiau rekomenduoti tokį kaip priemonę, tai yra leveit ar pitch. Tai yra per vieną dvi minutės puikiai mokėti pristatyti save ir savo produktą. Kodėl tai yra leveit ar pitch? Tai prisistatymas lifte galbūt taip, jeigu pažodžiu išvertusi lietuvių kalbą. Tai yra, kol liftas nuo 1, tarkime, iki 12 aukšto pakils, tu turi greit ir tinkamai prisistatyti kitiems, kurie kyla tuo pačiu liftu. Ir jeigu tu tą padarysi ir sudominsit tuos kylančius draugę, tuomet tau gal kažkas pavyks. O jeigu ne, tuos duris atsidarys, išeis ir jūs jau matysit vienas kitą paskutinį kartą. Šitas, šitie visi dalykai, apie kuriuos mes kalbam, turi dar ir kitą medalio pusę. Todėl, kad kai jūs norėsit pritraukti tinkamus arba tinkamiausius darbuotojus, geriausius norimus darbuotojus, tai tai, ką jie matys apie jūs, skaitys, matys, girdės, tai jiems padės susidaryti įspūdį apie tą įmonę, į kurią jie yra kviečiami dirbti. O personalas labai svarbu, jeigu mes galvojame apie eksportą, tai turi būti ir žmogus atsakingas už eksportą, eksporto vadybininkas, kuris atsakinės ir į paklausimus, ir dirbs užsienio rinkom ir, ir dažnai. Lietuvos svava įmonėse dažnai vadovas visko rūpinasi, natūralu, kad jis nespėja. O Viliu, kai jūs savo plėtrą darėte ir buvote svetainė, pasidarė viską susitvarkė, pasiruošė prašymus ir eksporto vadybininką turite. Nieko mes neturim. <laughs> Jokauju. Jo. Ne, visų pirma, kai kaip, aišku, mes vėlgi nuo lietuviško, ar ne, ir nuo lietuviško svetainės pradėjom, arba saito, kaip mes nu, taip techniškai kalbam, ar ne, ir vadinam. Ir mūsų iš tikrųjų anglų kalba viską pasidaryti išprovokavo besikreipinti žmonės, ar ne? Apie higieną, va šitą, kur kalbam, taip, jinai yra labai svarbi ir mūsų, aišku, tinklą pirgi yra apie tai kalbama, kad mūsų žvakių, ar ne, indeliai, tai yra apjautis tik labai teliai, tai yra environmental friendly, visas daiktas ir panašiai. Bet mes neturim nei veidų, galbūt dabar, va, kai atsidarė mūsų studija, pirmąjį gyveną kaip vietą, kur galima mūsų asmeniškai su mumis susitikti ir mūsų produktus rasti ir pamatyti gamybos procesą, o dabar galbūt mes po truputėlį pradedame uh, lyg komunikuoti ir veidais, ir išeiti patys viešai, va, į viešumą kažkaip, prieš tai nieko to nebuvo. Mhm. Rytį jūs taip sureagavote, linktelėjote dėl um, draugiškumo uh, aplinkai um, paku, um, pakuotės vačios. Kiek yra dabar svarbu bendrai įmoniai pačiai būti socialiai atsakingai, turėti draugiškų santykių su gamta, būti skaidrė galų gale įmonė. Kiek yra svarbu einant į rinkas? Praktiškai, jeigu mes kalbam ypač apie tas vakarų šalių rinkas, tarkim, Europą, Tai jūs patys turbūt dažnai pastebėt tose šalyse, kaip kiekviena įmonė stengiasi apie tai reiškia, kalbėti, komunikuoti, stengiasi nuveikti kažką tai to įsreityje. Ir dažnai įmonių vidinėse politikose užsienyje yra netgi įrašyta, kad mes siekiam bendradarbiauti tik tai su tomis įmonėmis, kurios reiškia, turi savo irgi veiklos principuose šitos ir šitos punktus. Ir Tiksliai to nepasakys tiesiai išviesiai į akis, bet jie tiesiog jūsų nepasirinks. O apie tai, ką jūs kalbate, vat, pavyzdžiui, iš JAV, kur mes gavom tokiu, kaip, pirmą ir tikrai normalu, normalios apimties užsakymą, tai buvo žiauriai tai svarbu. Ir iš tikrųjų netgi ne tiek pačiam produktui, kiek netgi siuntimo pakuoti buvo labai aiškus kriterijai ir reklavimai. Taip, o negali užklijuoti ant siuntinio penkių juostų, kad tai būtų ypatingai saugu. Tu turi pasirūpinti, ta prasme, tokio storio ir tiek sluoksnių kartono dėžės siuntiniui. Ir tokiu taipu, kad jo užtektų vieno karto apsukimo ir tas siuntinys nepabirtų ne ar ne keliaujant. Negalima su šitais partneriais mums į pakuotę dėti um, granulių kažkokių neiškių, mes negalim dėti netgi labai mėgstamų e, celofaninių e, pagelvėlių ar man ar kažko, viskas turi būti apskaičiuota ir pakuotė pagaminta tokia, kad tilptų tik tiek produktų, kiek reikia, kad nebūtų to... Veistinimo, ar ne irgi kabutėse. Ir kitas dalykas, jeigu tu vykdai būt tokia, reiškia, aplinkai draugiška veiklos, reiškia, veikla ir, ir, ir kitus dalykus verslo atsakingumo, reiškia, principų laikais, tai kartais tu gali net ir turėti aukštesnę kainą negu, tarkim, konkurentas ir vis tiek iš tavęs pirks tą užsienio kompaniją, o ne iš jų, atrodytų palaukti. Taigi pas juos pigiau. Bet iš manęs perka. Kodėl? Būtent todėl ir perka. Arba netgi specialiai kartais nepabijot pasidididinti savo kaštus kažkokiu, tai ten mažesnių, didesnių šiek tiek procentelių, bet padaryti tai pliusų ir išskirtinumą. Taip, taip, taip. Nes išskirtinumas yra va, tas konkurencinis pranašumas arba konkurencinis išskirtinumas yra vienas iš pagrindinių klausimų. Man dažnai paskambina kas nors telefonu, pavyzdžiui, ir sako, mes jums norėtumėm pasiūlyti pirkti tą ir tą. Aš sveiceliai išlaikau pauzę ir paklausau, sakykit, o kodėl iš jūsų aš turėčiau šitą pirkti? Aš aišku, neklausiu, kodėl jie galvoja, kad ar man reikėtų pirkti, bet aš klausiu, kodėl iš jūsų? Ir tada būna labai sunku atsakyti. Tai vienas iš tų pirminių klausimų, kodėl iš jūsų kažkas turėtų pirkti tą dalyką. Tik tai gerbėmi Lietuvos versininkai, negalvokit, kad jie mažiausios kainos turėtų pirkti. Tikrai tai ne pati geriausia strategija. Šiuo metu jau tikrai ne. Taip. Taip, šit, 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 šitie laikai. Trys žodžiai angliškai - cheap, fast, good quality. Tai visi tuo ir prisistato užsienyje dažnai. Tai reikia paieškoti daugiau išskirtinumų, ne tik tai, ką ne, visi mėgstame. Mes labai expensive. Taip, va, taip va, labai teisingai. Gerai. Uh, kiti iššūkiai, kurie laukia išėjus jau į užsienio rinkas, pasidarėm analizę, turim vadybininką, kuris atsakinėja laiškus, siunčia jau gaunami užsakymai, bet tokie dalykai kaip mokesčiai logistika ir kiti, kit, kiti turbūt organizaciniai reikalai, kurie Lietuvoje gal nebuvo toks dėlis iššūkis, pati infrastruktūra ar ne, ką reikia padaryti. Tai apie ką dar reikėtų pagalvoti? Tai labai paprastas pavyzdys, kadangi jau pradėm kalbėti apie Junktinės Amerikos valstijas, tai jeigu jūs pavyzdžiui norit, nežinau, gaminamus ledus ar kitus pieno produktus eksportuoti į Junktinės Amerikos valstijas, Jūs turite prieš 15 dienų apie tai įspėti JAV maisto ir, ir vaistų agentūrą. Ir, ir negalite prieš 20 dienų įspėti ar prieš 30 dienų, būtent prieš 15 dienų. Ką tai reiškia? O konteineris keliauja apie 30-20 dienų. Tai reiškia, jūs paleidžiate konteinerį ir kai konteineris yra pusiaukelį, jūs tik tada galite įspėti tą agentūrą. Bet būna tokiu atveju, kad agentūra neįsileidžia. Dėl tam tikrų, nežinau, pakuočių netitikimo, ženklinimo netitikimo ir tas krovinys grįžta jums. Galbūt jau išėjęs iš galiojimo datos ir panašiai. Tai va tos dalykus labai reikia išsiaiškinti prieš tai, kokie reikalavimai, kokie muito mokesčiai galų gale. Ir, ir visą tai įsivertinti netgi ir, ir kainą skaičiuojant savo produktą. Kitas dalykas, jeigu jūs siunčiate produktą. Amerikoje, žodžiu, jums gali padėti sutvarkyti tos dalykus ir, ir tą sandėlioti produktą ir panašiai, bet kiekviena grandinė yra atskira organizacija. Yra importuotojai, yra distributoriai, paskui, tarkim, mažmeninis tinklas. Kiekviena atskira organizacija dar turi savo maržas. Tai, jeigu kalbam apie maisto sektorių, tai, pavyzdžiui, importuotojas Junktinės Amerikos valstybėse turi 20 procentų maržą. Distributorius turi dar 50 procentų maržą, o mažmeninis tinklas gali net iki 100 procentų dar turėti maržą. Kas gali padėti išsiaiškinti visą tai? Na, tai yra verslė Lietuva, yra asociacijos, yra mūsų atstovai skirtingose šalyse, ambasados yra, yra komercijos atašė, visi šitie asmenys dirba tam, kad padėtų Lietuvos verslui užsienio rinkose. Tai Suomet kviečiu visą verslą kreiptis ir, ir klausti ir, ir bus atsakyta tikrai. Tai Mes, iš esmės galėtų, ar ne? Verslininkas kreiptis į Verslę Lietuvą ir padėtų jiems konkrečiau išsiaiškinti kiekvieną etapą ir, ir jūsų minėtus tos taip. sunkumus, kurie. Arba norodysim konkrečius mhm. kontaktus, kas, kas galės padėti. Tai dažnai bendradarbiavame ir su konsultacinėmi įmonėmi, kurios padeda atsakyti į specifinius klausimus, dažnai kurių mes galbūt nežinom tuo metu ir, ir padėti Lietuvos įmonėms. Čia dar dažnai būna klausimas, ar mums, tarkim, norim įeiti į, tarkim, Švedijos rinką, čia artimiausia, tarkim, ar mums siūsti savo žmogų, ten įkurti, iškai biurą, ir tas žmogus tenai bandys to išvedžioje ten tą mūsų verslo plėtrą užsimti. Čia, kai jau mes gavom visas konsultacijas ir taip toliau, ar samdyti tą vietinį švedą, kuris žino tą rinką. Tai kartais žmogus, ir jau ne, ne vieną te, te, kartą teko girdėti, kad aiškai, žmogus iš Lietuvos nuvažiavęsis per kokius metus, pusantrų, kartais ir du, tik tai pradeda suprasti, kaip ten tie visi mechanizmai veikia, tie nematomi. Tuo tarpu, kai švedas, kuris jau turi visą praktiką, reiškia, jisai žino, kada, va, taip, gali per kelias minutės surasti, kažkam paskambinti ir taip toliau. Mhm. Mes kalbėjome šiek tiek ir apie kultūrinius skirtumus, ar ne, ir kultūriniai skirtumai net ir su šalia esančiais kaimynais, lenkais ar latviais. O kaip jums, bet vis tiek tas asmenis požiūris į šalį, ar ne, vadovo ar eksporto vadybininko, ar turi plėtrai ir augimui toliau kažkokios tai įtakos, ryti kaip jūs gal. Vienas dalykas, ar aš mėgstu ar myliu Ameriką ar kitą šalį, kitas dalykas, ar mane jie mėgsta. Ir tai yra antras klausimas, yra daug svarbesnis. Aš galiu labai mylėti Ameriką, nuvažiuosiu, sakysiu, aš jūs visus myliu, sakysiu, klausyk, važiuok tu iš čia toliau, nes tavęs nemyliu. Tai čia šitą irgi reikia labai gerai turėti minti, ypač kai įmonės didesnės turi ten tų eksporto vadybininkų arba reiškia, žmonių, kurie dedikuoti konkrečiom šalim, ar iš tikrųjų tas žmogus nu, pagal savo esybę susikalbės su, su tą šalim. Nu, yra pavyzdžiui, vat, Rusija tokia, neaišku, gal čia specifinis pavyzdys, bet, bet su Rusais toli gražu ne visų šalių verslininkai sugeba kalbėtis. Ir man pat asmeniškai teko, reiškia, buvo paprašytas nuvažiuoti į Maskvą. Ir padėti susikalbėti, nors ten irgi žmonės kalba angliškai, bet padėti suprasti, ką jie tarp eilučių norėjo pasakyti. Ir tikrai tas mano nuvažiavimas labai, labai padėjo, reiškia, tai užsienio kompanijai, reiškia, toliau plėtoti verslą. Bet aš dar kartą noriu pakartoti, kad ar tikrai tą žmogų priims gerai toje šalyje dėl kultūrinių skirtumų ar visų kitų dalykų. Čia mes apie arabų šalis ar rytų šalis jau nekalbam. Ten dar didesnė specifika. Ir dar toliau. Tai iš esmės per kiek realų, pavyzdžiui, įmoniai užsibrėžusiai tikslus jau eiti į užsienio rinkas, įgyvendinti savo planus. Kiek galima sakyti, kad tai yra bandomasis laikotarpis, per kiek, kiek laiko yra, yra protinga bandyti. Labai priklauso nuo produkto, aišku, bet, bet taip vidutiniškai 2-3 metai, sakyčiau, iki iki pirmo kliento. Nes labai svarbus dalykas, kad na, tu įgytum pasitikėjimą užsieniečių tarpe. Jeigu tu dalyvauji parodoje, tai vienais metais sudalyvauji, kitais metais nedalyvauji, taip netinka. Jeigu tu iš tiesų nori parodyti ir pasirodyti toje šalyje, tu turi nuolatos dirbti toje rinkoje, rodyti ir, ir būti matomam. Tai... Ir nors mes pačioje pradžioje pokalbio sakėm, kad reikia išbandyti savo rinkoje produktą. Tai nereiškia, kad viskas tai, kas veikia savo rinkoje, tik tai paėmė nukopijavai, padėjo į kitą rinką ir lygiai taip pat veikia kaip taisyklė neveikia. Tai reikia turbūt pasiruošti ir, ir finansų, ir susiplanuoti savo kitas veiklas, kad taip. būtų galima šitą veiklą. Taip, truputį užsiauginti raumenukų vietoje ir tada, reiškia, juos naudoti. Mm -hmm. <laughs> Na, dar. O, dar vėliau grįšiu vėliau. Ne pagal vado vėliau. <laughs> ne ne pagal vado vėliau, bet gal jūs pasakykit, taip ir metus, ar ne, įmoniai dabar bus metai. Taip, bet aš vėlgi nežinau, žinot, ar mes čia galim vadinti, mes įėjom į rinką, ar ne, na, nu, pavyzdžiui, kokį nors ten JAF, ar UK, ar Latviją, ar ką, ką, ką mes pavadinsim tuo įėjimu į rinką, jeigu mes turim kažkokiu, tai kadangi mes prašokom visas tas kategorijas, distributorių ir taip toliau ir panašiai, ir mes iš karto su mažmeniniais, ar ne, platintojais, arba mažmeniniais klientais bendradarbiaujam. Tai galbūt tai negalim pavadinti įėjimu į rinką, bet gal čia tie pirmi geri ir teisingi žingsniai. Tai per metus laiko iš tikrųjų įmanoma a, truputėlį apsigraibyti, bet tikrai reikia kokių dviejų, trijų, kad taip pasijūsti pilnai, ar ne? Nes sakykime, jeigu ir Lietuvoje, nindi žiūrint, tai mums reikėjo tikrai apie devinių mėnesių kad mes turėtume vat, maždaug 9-10 partnerių tinklą bent jau miestuose ir dar plus vieną didelį knyginų tinklą, kurie dar turputėlį didesnį kaip po teritoriją gali uždengti, padengti ar ne. Bet vat, ką jūs kalbate apie tuos prisitaikymus dar prie rinkos, kartais reikia ypatingai, jeigu vėlgi mes ne, ne cheap ir good quality, bet mes expensive ir good quality ar ne variantas. E, tai nepabijoti galbūt būti lankstiems, nes mes netgi dėl vieno Selfridges e, Londone ar ne, didžiulio super e, centro e, darėme tam tikrus pakuotės pakeitimus, e, kurie po to galbūt pasiteisino ir kitur. Bet vėlgi jie mus išprovokavus, sako, oi, labai labai geras daiktas, bet žinot, pas mus rautas ne tas, kur galima su kiekvienu žmogumu komunikuoti, todėl mums ir ke daro tokios detalės vienos pakuotėje, galit padaryti. Jo investicijos dar plus, vėl dizaineris, vėl tas, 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 tas. bet nu, pasiskaičiuojai, ar tavo apsimokas self-držius turėjote ar neapsimoką. Tai ir, ir viskas. Bet tas lankstumas yra labai labai svarbu. Bet šitoj vietoje irgi reikia. Iš vienos pusės lankstumas yra gerai ir eina tik kitas rinkas. Bet reikia žiūrėti savo kaštus, Na. nes kartais vienam tos reikia, kitam kitos detalės reikia, trečiam, trečios ir žiūri, kad stų... Gaminį, aš nežinau, tai kiek gaminių jau buvo, tai dėkuoju. Ne, ar šimtą apdaitų pakuotės pasidarė, ar ne, ir šimtą versijų. Žinoma, bet tai bet reikia pasiskaičiuoti, ar būtent tau, pažiūrėk, to klientų arba to partnerio, kuris tau pasiūlo, gali man dar čia juostelį uždėti. Ar tau tai apsimokės, ar ne. O dėl kultūrinių skirtumų ir dėl bendravimo, tai ką kalbėti apie užsienį, ar ne, jeigu mes savo viduje netgi esam pasiskirsti uh, miestais arba netgi partneriais, o Lietuvos, aš geriau, geriau sutariu su uh, šitais partneriais, todėl mes, aš su jais komunikuoju, o ten koregavarius, pavyzdžiui, komunikuoju su kitais partneriais, nes vėlgi asmenybės tipai, charakteriai, komunikacinis požiūris ir panašiai. Ir tikrai mums sekasi sunkiau su Latvijai susitarti negu kad su Anglis. <laughs> Bet čia vėl labai viskas individualu, tai mes nepagalvotą vėlį. <laughs> <laughs> o pagal vadovėlį būtų uh, turėjimas plano B, išeimo strategija, atsitraukimas? Ar reikėtų tokį turėti prieš pradedant uh, eiti? Ir pagalvot. Na, visą laiką reikia tą turėti mintinę, kaip ir šachmatose reikia vienu ar dviem įmaisiu prieki mąstyti, bet iš principo reikia galvot visą laiką priešrenkantis rinką ir, ir klientus, ką ir kolegos minė, kad jeigu tu užkabinai ir, ir didelį klientą, bet klausimas ar tavo gamyba paveštos jo, jo užsakymas. Turėkime omeny, kad kol kas esam nedidelė šalis, nedidelė įmonė ir mes tik tam tikrą kiekį e, galim pagaminti, bet aišku, su galbūt prekės ženklu ir už didesnę kainą. Tai vat, tos dalykus reikia įsivertinti. Ir, ir aišku, kuo daugiau e, verslo rinkos bus diversifikuotos, tuo mažesnis kausmas dėl to pasitraukimo bus. Bet aišku, visą laiką reikia turėti minti ir, ir kaip darysi, jeigu jau ten yra investuota, jeigu kažkoks ofisas įsteigtas, žmonės pasamdyti užsienyje, ką darysi, kaip atleisi, kaip pasitrauksi, tai šitie dalykai turėtų žinoma būti vertinti. Amerikos prezidentas uh, Edvardas Eisenhoweris pasakė, kad planas yra niekas, planavimas yra viskas. Tai... Kaip bebūtų, kaip sakyti, liūdna, bet planuoti reikia visada. Ir paskui atsižvelgus į pasikeitusią situaciją, ar vidujimonės, ar išorėje, reikia vėl, vėl iš naujo perplanuoti. Ir galima prieiti prie to dar prie vieno dalyko, kas irgi mes vis dar mokomės, tai apie rizikų valdymą, apie verslo rizikų valdymą. Kad mes visi tik matom, kad augam, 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 bet kažkada gali. Ir nusileisti, reiškia, kai kurie rodikliai. Tai ką tuo atveju darysim, atleisim darbuotojus, o gal nereikėjo jų tiek daug priimti reiškia, ir taip toliau, ir taip toliau. Tai šitos dalykus valdant ir planuojant yra daug lengviau reiškia, aukti, bet stabiliai aukti. Stabilus augimas turbūt reikalauja ir daugiau kompetencijų, ir daugiau žinių, ir, ir pasirengimo pačioje taip, įmonėje. Be abejo, taip. Tai akivaizdu turbūt, kad kiekvienas turėtų ir savo finansinės galimybės įsivertinti. Pirmiausiai. Pirmiausiai, prieš pradedant plėtrą. Čia ypač, ypač yra bai, reiškia, labai didelė pagunda, kai aš gavau didelį užsakymą ir aš akis dega, aš jau čia skaičiuoju, kokį aš automobilį naują pirksiu, reiškia, už tos pinigus, kuriuos aš, aš uždirbsiu, o paskui pasirodo, kad aš fiziškai negaliu, reiškia, kažko įgyvendinti, arba kažkas kaip tyčia lūžo, griuvo, sprogos sudegė. Ir tada tas partneris, nu, gerai, jeigu ten didelių baudų nebuvo, paskui dar ir baudas susimokės. Taip, kad tos apetitus, ypač augant, kol įmonė nedidukė, reikia labai labai gerai pasverti. Rizikas. Gerai, kaip svarbu santykių palaikymas? Kiek jisai brangiai kainuoja su, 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 su užsieniu, su, su rinkomis? Kiek verta dar į tai papildomai investuoti? Viena, viena mažiausių investicijų ir geriausiai atsiperkančių, sakyčiau. Ir tas santykis, va, kaip jūs paminėt, vadybininkas yra gerai, bet va, kaip vadovas, pavyzdžiui, jeigu vadovas ar vienas iš aukščiausių vadovų, net ir nedidelės įmonės pats asmeniškai, ar nuvažiuoja, ar ten parašo laišką, ar parašo padėką, ar dar kažką tai padaro, tai labai labai sukuria tokį gerą ryšį. Ir tai galvojama, kad tas vadinamas verslui verslui, verslas verslui, tas B2B angliškai, verslas tai nu, tiesiog tarp įmonių. Bet aš sakau, įmonė su įmonė niekada nebendrauja. Bendrauja gyvas žmogus su gyvu žmogumi, asmenybė su asmenybė. Ir jeigu tarp jų yra viskas gerai, tai reiškia ir tarp jų verslų bus viskas gerai. Mhm. Tai jeigu vienas kambutis po, sakykime, siuntos išsiuntimo, ar ne, arba vienas e-mailas, tai nu, tikrai nieko nekainuoja. Jūs siunčiat? Taip. Taip. Ir e, pakankamai ilgai, pavyzdžiui, e, jeigu net ir Lietuvoje, nei išsiunti naujam partneriui kažkokią pirmą siuntą tai po to paskambinti vadoviai ar vadovui ir paukoti savo brangaus laiko 10 minučių. Niekur nenuleiksi, ar ne? Bet tos 10 minučių pokalbį telefonu, o kaip seitės, o kaip jums pavyko išsistatyti, ar ne, tą displejų angliškai vėl, ar ne lentyną, kaip jums ten suvyko susiformuoti, ar pavyko mūsų prašymus įgyveninti, kad mūsų pakuotė, va, atrodo ten taip geriausiai, o nepamiršot pasakyti to, arba, no. o kaip jums, o jau gal, gal kažkoks pirmas klientas atėjo. Na, nu, aišku, ne, ne, ne tai, kad su pakavais jau tai išsintė ir jau išsinčiau, ar ne? Nu, palaukim ten porą dienų. A, a, bet... Tas feedback ar ne, po to visada būna labai geras. Bet kiek Jūs, pavyzdžiui, jaučiate, kad Lietuvos įmonės jau pribrendusios aukti į užsienį, kiek jos jau pačios domisi, ar nori aukti, turi galimybių, bet jų neišnaudoja, ar ne? Kaip Jūs matote, iš tiek, kiek ateina ir kreipiasi jūs verslininkai? Tai mes matome iš to, kiek dalyvauja su mumis parodose, kiek, kiek kreipiasi telefonu, kiek susitikimų turime. Tai na, iš tiesų pakankamai Augimas tas matomas nuolatinis toks. Drąsa čia yra drąsa, toks tai naujas kažkoks tais proveržys, paieška, noras diversifikuoti rizikas. Taip, natūraliai žmonės jau turi įvairių patirčių, jau seniau galbūt darė verslą, kažkur ar dirbė, turi įvairių minčių ir norų, tai natūralu, kad ateina, išsako ir mes tada žiūrim tas galimybės, ar, ar verslas pasiruošęs, galbūt dar kažką reikia pasitobulinti, pasitaisyti ir, ir, ir duodam patarimus ir tada jau, jau galima žiūrėti toliau. Čia yra natūralus verslo kiekvieno turbūt verslinko noras aukti, taip, auginti savo verslą, jo vertę auginti. Ir jisai augina tą savo verslo vertę konkrečioj industrijai, kažkokiam konkrečiam sektoriui bet jis mato, kad jis, nu, pavyzdžiui, dvi gubai užaukti, nu, nelabai turi daug galimybių, net ir teorinių, taip, net ir pagal vadovėlį. Sakykime, nebent nupirks ką nors, kokie konkurentai. Ir jis tada galvoja, o gal man lengviau nueiti į Latvijos rinką ir turėti tuos pačius, tarkim, 10 procentų rinkos, taip? O paskui gal įesti, o gal paskui į Lenkiją arba į Skandinavijos šalis ir ten turėti 5 procentus. Ir bus, tie 5 procentai bus daugiau negu čia Lietuvoje 10. Ir va tokiu būdu jie pradeda, aiškiai, jiems kila mintis ir jie sako, okei, okay, reikia daryti. Tik tai dabar aš paantrinsiu man tai, kad tada reikia labai atidžiai pažiūrėti save iš šono, o dar geriau akimis tų užsienio, aiškiai, partnerių būsimų potencialių, kaip jie į tave žiūri. Ar tu tikrai tu jiems atrodysi taip pat, kaip tu atrodai savo partneriams Lietuvoje arba savo klientams Lietuvoje? Ir vat, tas nuvažiavimas, pavyzdžiui, į parodas, jau labai geras pavyzdys yra tu pradedi suprasti, kaip jie save pristato ir kaip tu turėtum atrodyti visom prasmėm savo partneriams arba, reiškia, savo klientams busimiems toje šalyje. O ar daro, ar pasižiūri į save? Jeigu nepasiseka tada, kai kartais pasižiūri. <laughs> tai aš labai tikiuosi, kad mūsų šitas seminaras padės susimastyti ir pagalvoti apie tuos dalykus ir žingsnius, kuriuos reikėtų padaryti prieš galvojant į užsienį, į užsienio rinkas. Ir noriu Jums padėkoti už Jūsų patirtis, už Jūsų patarimus. Dėkui. Ačiū.